Sveikučiai visi, aš ir vėl kaip ir sugrįžau. Taigi, noriu pasakyti, kad aš kaip perėjau šiais metais į naują mokyklą, pas mane pamokų tvarkaraštis nėra toks labai stipriai užpildytas, tai yra, kad tam tikrą dieną yra lengvesnis pamokos, taigi atsiranda man daugiau laisvo laiko, taigi sugalvojau ir pagalvojau, kad reikėtų bent jau 2 savaites arba savaitę kelti kokią vieną video. Tai šitas video bus mano pirmasis nuo mano sugalvojimo tą daryti. Taigi šitas video bus apie programą pavadinimu HoloDJ. Jūs su ja galėsite klausyti muziką per Content Strike'ą. Ne tai, kad klausyti, bet paleisti muziką per Content Strike'ą, kad kiti girdėtų ir jūs girdėsite. Muzika bus geros kokybės ir jums nereikės laikyti jokios raidės paspaudus, tiesiog reikės vieną mygtuką paspausti ir muzika gros. Persisiuntimo nuorodą aš įdėsiu į nurodymus, taigi galėsite persisiųsti, o dabar man pačiam reikia persisiųsti. Ups, parašiau kom, turėtų būti org. Tai va, pas mane Windows'ai 32 bitų, taigi aš siunčiuosi 32 bitų. Išekstraktinkite programą, kur tik norite, man patogiausia ant desktopo. Tai va. Prieš paleidžiant programą, jums reikės susikurti 2 folderius. Ups. Tai va, pirmas folderis, kad būtų lengviau, bus šaltinis. O antras galutinis. Gerai, dabar šaltinis skirtas tam, kad jūs įkeltumėt muziką, kurią norėsite paleisti per Content Strike'ą. Tai aš panaudosiu savo dainą, rusiškai tokią bum bum bum. Aš ją norėsiu klausyti per Content Strike'ą. O šitas folderis skirtas tam, kad HoloDJ šitą dainą išformatuotų į tam tikrą formatą, į šitą folderį ir į šito folderio paleistų muziką. Nes jisai MP3 formatų nepalaiko. Dabar, kai susikūrėte būdų folderius ir instaliavote Content Strike'ą, jums reikės paleisti HoloDJ. Tiesiog spaudžiate taip, taip. Šitą galite išjungti. Paspauskite pliusą. Pavadinimu, žaidimų pavadinimas būtų Counter. Ups. Strike. Paleidimo mygtukas, kad muziką paleisti būtų man patogiausias F1. Žaidimo direktorija. Tai diskas. Paspauskite, kai surandat savo Content Strike folderį, paspauskite ant C Strike. Tada gerai. Gerai. Audio direktorija. Tai pasirinkite folderį tą, ne tą, kur kelsite savo dainas, kad norėsite, kurias norėsite klausyti per žaidimą, bet ten, kur bus iš ten, bet tą, iš kur bus skaitomas tas muzikos formatas, ten, iš ten, kur paleis HoloDJ muziką, tai būtų galutinis. Spaudžiate varnelę, varnelę, varnelę. Ir kaip mes, kaip ir visą pagrindą susikūrėme, dabar paspauskite ant šitos natos. Tai va. Garsą pasidarykite ant 60, kitaip, jeigu bus didesnis, labai muzika čirkš ir labiau girdysis čirškimas, labai stiprus negu muzika. O garso kokybę padarykite geriausia. Pirmam laukeliui pasirinkite folderį ten, kur kelsite muziką, kurią norėsite klausyti, tai būtų šaltinis.
o antram jau pasirinktas jau, galutinis. Taigi, dabar, jeigu norit tas dienas formatuoti į tam tikrą formatą, kad HDDJ paskaitytų, spauskite tiesiog šitą start mygtuką. Ir kaip matote, man nesusikonvertavo nei viena daina. Dėl to, kad pas mane dainoje yra rusiškų žodžių, o turi būti žodžiai lietuviški. Be jokių š, tiesiog žodžiai be jokių š, č, rusiškų raidžių ir panašiai, paprasti žodžiai. Taigi dabar jeigu mėginsiu konvertuoti, man susikonvertuos. Man kur buvo konvertuosis ta daina. Truputį čia užtruks kelias sekundes, kol susikonvertuos. Na štai, baigta. Tiesiog dabar galite išeiti ir paspauskite start mygtuką. Taigi, ką tik girdėjot melodiją, kuri byloja, jog veikia HDDJ kuo puikiausiai. Ir dar va šitie užrašai konsolė irgi byloja, kad veikia programa kuo puikiausiai. Taigi, reik pamėginti, ar ne iš tikrųjų veikia. Eisiu į savo mėgstamiausią serverį velnes.net deathrun arba surfa. Bet šiuo metu pasirinksiu deathrun'ą. Ir pasižiūrėsim, ar ne veikia. Mano vardas yra papingųjų moteris per žaidimą. Nes juokit, labai geras vardas. Čia labai rimtas. Tai va, reik pamėginti, ar veikia programa. Tai parašote žodį la ir jums išmes dainų sąrašą. Kadangi aš turiu vieną dainą, tai jinai yra trečia, tai būtų Biff Guys. Ir noriu pasirinkti tą dainą, tiesiog parašau dainos numerį. Tai pavyzdžiui būtų trečia daina, tai man reikia parašyti, kelinta daina yra, tai pas mane jinai trečia, tai parašau skaičių 3. Ir kaip matote, pas mane atgaliajam kampe buvo parašyta, kad muzika pasirinkta. Ir dabar belieka paspausti F raidę. Tai yra F1, nes aš pasirinkau F1. Bum bum bum, tai minė bum bum bum, mėgėti bum bum bum, stavo ir bum bum bum, tai kyla bum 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 bum. Kažkas prisijungi į serverį. Tai va. Dar noriu pasakyti, kai klausote muziką per HDDJ, jūs negalite paspausti K raidės, kol klausot muziką, nes kitaip muzika išsijungs. Nes negalit jūs kalbėti ir klausyti muzikos vienu metu. Ir kai norėsit rašyti, negalit rašyti taip per I raidę, pavyzdžiui, paspaudė I ir ką nors parašai. Kai klausot muziką, turit rašyti per konsolę, va taip, paspaudžiat konsolę, parašote Say ir jūsų žinutę. Tai va, pamėginsiu kartu su muzika. Kaip matėte, muzika išsijungė, kaip parašiau per įraidę, o dabar pamėginkime per konsolę. Per konsolę, kaip matėte, viskas veikia. Tai tiek, ir dar noriu pranešti, kad HDDJ yra biški pabugintas. Taigi, gali būti taip, kad kai pasirinkite muziką, jinai negros, arba pasirinkite muziką ir grūs prieš tai pasirinktą muziką. Tai reikia pakartotinai padaryti kai kurios veiksmus, pavyzdžiui, pasirinkti muziką arba F1 mano atveju paspausti kelis kartus, kad grūtų muziką. Tai va, ir jeigu pas jūsų muziką dar vis tiek jums nepatinka muzika ir vis tiek biški čirškia, tiesiog kai konvertuosite dainas iš 60, dar pamažinkite į 50, pavyzdžiui. Ir bus viskas tvarkoj. O dabar pas mane labai tyliai groju muziką, nes aš
pasitylinęs garsus esu, tai todėl taip ir yra. Tai tik tiek, nepamirškite komentuoti, laikinti ir prenumeruoti. Iki!